Gerai, o dabar mano daiktų, galima taip įvardinti, visos mados apžvalga. Tokia trumpa, nežinau. Čia daug kas prašė, daug kam buvo įdomu, ką aš vežuosi, kaip vežuosi. Tai taip trumpai papasakosiu, kad neįsiplėstų. Šitą dalyką matėt, kaip jisai montuojasi, prisitvirtina. Tada mano tašės eina dvi čianais bagažai ir dvi priekį. Tai priekį stengiausi svorių paskirstyti, kad būtų tiek priekį, tiek gale plius minus vienodas, nes nesinori, kad po to, kaip Afrikoje malūžo galiniai špikiai, kad svoris būtų subalansuotas ir nebūtų po to man problemų su pačiais ratais. Tai pirmoji tašiukė yra tokia mano labiau elektronika, tai laptopas, dronas ir žemėlapiai su mano knygutė. Realiai nieko per daugiausiai nėra, todėl jis tokia laisvesnė ir čia galiu įdėti ekstra maisto, kai turiu. Kitoj pusėje aš laikau savo saulės panelės, mažasias ir didžiasias, tas kur nuėmiau dabar nuo galinio nuo galo. Tai realiai irgi toks kaip elektronikos skyrius ir savo laikau savaime prisipučiantį kilimėlį. Tuoj parodysiu aš jums, kaip jisai savaime dalinai prisipučia. Minutės ir jisai truputį prisipūs, bet vis tiek reikia galutiniam 2-3 putimų, kad būtų tinkamo kietumo miegojimui. Ir priekį pasirinkau dėti elektroniką vien dėl to, kad jos šitos tašės yra visiškai neperšlampamos, priešingai nei galas, galui turiu dėti papildomą sluoksnį, tokį užvalkalą, kuris dar yra paturbintas ir mano mama iš vidaus čianais apsiuvo ceratą, tai tikrai čianais jau lietus nepralyja. Tai ant galo montuoju savo miegmaišį ir montuoju palapinę. Palapinė, kaip matėt, yra dvi vietė, nors ir dydis atrodo jos nemažas. Nežinau, kodėl taip yra, bet mano pagrindas buvo rinktis, kad jinai būtų kuo daugiau nepralaidi vandeniui. Tai jos duomenys yra apie 6-7 tūkstančių milimetrų, kas supranta, tai visai neblogi rodikliai. Tai jau nekreipiau dėmesį į gabaritus. Žiūrėjau, kad būtų kuo atsparesnė vandeniui. Gėmėjau Huskio Anapurna, tikrai minkštas ir jo komforto temperatūra yra minus 12, bet iš savo patirties galiu pasakyti, kad nuo to komforto turbūt reikėtų nubraukti kokius 8 ar ne 10 laipsnių, kad pajustum tą, kad sužinotum tą tikrąją vertę. Tai jeigu komfortas su šitu tipu yra minus 12, tai tikėtina, kad bus tikriausiai koksai minus 2, minus 4 laipsnį, kada tu gali komfortiškai miegoti ant kilimėlio su termo rūbais. O prie minus 12, manau, reikėtų tikrai šilčiau apsirengti ir tikrai nes daugiau kažko negu termo rūbai. Tai norėjau iškart pirkti šiltesnį ir nesvarbu, kad vasarą keliausiu, žinoma, šiaurėj ten Skandinavijoje bus 15 laipsnių, bet vis tiek kažkaip nepagailėjau to tūrio, svorio ir galvojau imsiu šiltesnį.
Tuomet eina mano du pagrindinės talpos. Tai vienoj talpoj sukišau savo rankšluostį, pompą ir svarbiausia, čia yra mano visos kelionės rūbai. Tai be to, ką aš su dabar apsirengęs, tai skyčiau gan kompaktiškai 2,5 kg į 10 litrų maišiuką. Jisai dar suspaustas yra tai. Ir šita talpa realiai kaip ir tuščia, dar čia yra ekstra drono propeleriai, jeigu atsitiktų avarija. Ir kitas skyrelis, mažesnis, tai čia yra mano higiena, pasta, šampūnas, šepetukas. Kitoj pusėje labiau visokie laidai, vienas skyrelis yra, grinai laidai, baterijos, tai viskas, kas irgi man labai reikalinga. Sekantis dalykas eina visa mechanika, tvarkymas, tai visokie VD purškaliukai, tepaliukai, izoliacijos lopai. Šitas skyrius. Tada dar kitas eina irgi prie tvarkymo, bet čia raktai, atsuktuvai. Tada mano vaistinėlė, kurioje yra nuo skausmo, adrenalinas, pora švirkštų, jodas, peroksidas, pleistriukai, bintai ir viskas minimaliai. Tada eina nosinaitės, 4 pakuotės pradžiai. Nosinaitės naudoju kaip vietoj tualetinio popieriaus, tiesiog man yra kompaktiškiau, bent jau man taip atrodo. Tada mano muilas, muilų turiu 3 tiesą sakant. Tada eina 2 dviračio kameros, nes geriau mažiau imti, bet po to jas lopyti. Ir tai nemanau, kad gali daug sprogti. Dar vieną nusinaitę. Ir zipai. Be zipų tai turbūt nereikėtų važiuoti apskritai kelionę, nes su zipais galima tikrai labai daug ką sutvarkyti. Ir mažasis skyrius, mažajam skyriui kol kas yra tik tais šakutė ir šaukštukas. Taip, dviračio rėmas. Ant dviračio rėmų jau pas mane yra 2 gertuvės po litrą ir apačioje yra dar 1,5 kg sverianti dviračio spyną. Taip pat ant rėmo yra tašiukas, kur jau čia irgi man būtiniausi dalykai. Tai telefonas, kitas telefonas, taip pat dar vienas lubrikantas grandiniai, raktai ir žinoma mano baterijos kameros. Nes kai lyja ar dar kažkas, reikia kažką pasikeisti, reikia, kad prie tavęs būtų. Ir paskutinis mano tašiukas, tai eina ant vairo. Ant priekios prisimontavau šios dienos žemėlapį, tiksliau Lietuvos žemėlapį. Tai visai patogu kartais nusimti ir pasižiūrėti. Viduj yra išsipjoviau iš putos laikiklius. Tai vienas yra GoPro kamerai, kitas yra Canon kamerai įgrūdu, kai nefilmuoju ir jinai nesibaladoja, kai važiuoju. Ir kitas laikiklis yra tiesiog power bankui, kas labai patogu. Įsikiši, pasijungi kažką ir krauni. Ir dar vienas mini skirelis, tai dar vienas telefonas ir piniginė. Stengiaus trumpai, bet 10 minučių vis tiek gavosi, tai taip, su šitais daiktais aš realiai važiuosiu 9000 km. Ar kažką dar dasidėsiu papildomą, nelabai manau. Ir visas dviratis su visa monta sveria 45 kg. Pats dviratis mano nėra lengvas, 15 kg. Tai visa monta man atsėjo apie 30 kg. Tai toksai, sakyčiau, optimalus variantas. Jį per daug, kai kurie keliauja su 60 kg, kiti keliauja su 20 kg. Tai čia toks viduriukas. Ačiū, kad žiūrėjote.